Visai naujas, galima sakyti, prasideda etapas. Tai yra vienas atrankos turnyrų. Jis šiandien vyksta Šiauliuose. Po to lauks mūsų ir finalas. Jis vasarą, o atrankos etapo bus keli. Ir būtent pirmas Šiauliuose. Čia apskritai startas, toks, galima sakyti, beprecedentis įvykis. Niekada taip nėra buvę, kad transliuotų TV6 televizija 3-3 krepšinį. Bet, kaip ir minėjau, tai yra olimpinė sporto šaka ir šansų bus tikrai neblogų. Ir dėjimas iš viršaus. Netaiklus. Po to jau Latvijos atsakymas Karlis Lasmanis. Net ir nesuvokė pats Bagdonas, nesuvokė, jog pataikė lemiamą finalo metimą šios atakos metu. Pats desertas, galima sakyti, ta vyšnė ant torto Maskvos Inanomo. Viena finalo komandų, jį žais raudonai juoda apranga. Kalbant apie kitą komandą, tai yra Europos čempionė Rygos ekipa, Geto Basket. Nesikarščiuojanti, žaidžianti drausmingai čia. Paprastas metimas iš vidutinio nuotolio ir... Jeigu kalbėjom, jog neaišku, kasgi yra naudingiausias Latvijos komandos žaidėjas, juo pratesime nebijotinai tapo Karlis Lasmanis, sumetęs abu taškus, atnešusius Latviam Šiaulių turnyro čempionų vardą.